Buvom ryštingai nusiteikę prieš šitas rungtynės, tai turbūt matėsi rungtynių pradžioj. Gaila, kad antra pusė nepasisekė tokia kaip pirma. Ypatingai gaila ir pikta, kad vėl eilinį kartą pradėjom pasyviai trečią kėlinį. Lyg tai leidom varžovams sulyginti ir tada pradėjom žaisti. Kaip katės pelės žaidime ir varžovas įgavo pasitikėjimą ir... Davai. Mes už! Dabar jūs. Aš jūs turime apsiginti nuo jų tritaškių metimą. Rytas, kaip ir mes, yra labai priklausomi nuo savo puolimo. Gaunasi kaip uždara grandinė. Jeigu įmeta, pradeda su didesnė energija gintis. Jeigu apsigina, iškart galimybė greitam puolimui lengviem taškam tritaškiams. Taip, kad esam dvi panašios komandos, kurios nervai bus didesni ir meistriškumas didesnis, pamatysim serijos gale. Kaip matėte, antroje pusėje pataikė daug tritaškių metimų, pataikė daug sunkių tritaškių metimų per rankas, bet čia nieko stebėtino, Rytas yra tokia komanda, vadinasi mūsų kaltė, kad leidžiam jums išmesti tokius tritaškius. Bet serija nesibaigė, aš tikiu savo komandą, serija grįžti į Klaipėdą ir tikiuosi Klaipėdą iškovoti pergalę. Now we gotta go to Klaipėda to fight on Monday.